sprendimai galbūt buvo ne, ne visiškai protingi galbūt vienas kitas. Praradom ritmą, ypač antrą kelinukę, po to, kai jau sugebėjom kažkiek grįžti varžybas, trečiam kelinukę, polime nesugebėjom vėlgi užpulti. Nu, žodžiu, tokiose varžybose reikia žaisti 40 minučių, intensyviai susikaupus ir be nepadarant kvailų klaidų. Ir, aš manau, keletą klaidų, kur nulėmė šias varžybas. Kristupas minėjo, kad skundėsi teisėjais, nuo kelios pražangos, kaip tau atrodė. Tai toks jausmas buvo, kad Kristupas net nebuvo aikštelė. Tik jie bauda. Jis ir Rakovičius, vienas svarbiausių mūsų komandos žaidėjų. Tikrai sunku be jų žaisti. Patys matyt, nes jie yra mūsų, visą sezoną žaidė puikiai. Grindėmės jų gerų žaidimų, ne vien tik tai polime, tiek ir gynybą. Žiūrėjau, mums jų trūko. Ačiū, Rima. Tikrai skirtas.